Ничего не нету. Hello? Why? Nee, okay. Hello. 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 Konnichiwa. Neteisingai turiu. Konnichiwa. Wow. Wait. Yeah, this one. Two niggas with a... You're gonna die first. No, I'm gonna run away faster. Okay. Let's see. Something goes with Tanglewood. Professional. Ready up and let's go. Shit. Okay. Konnichiwa. Project the Capurita. Gerai, tu imk strong flashlight. Aš jau to nes neįdėjom. Enough. Good flashlight. Naujas voice line, okay? EMF ar spirit boxą paimti kamerą. Tai gali spirit boxą, arba kamerą, su kamera gali pažiūrėt vietoj flashlight'o ten, ar orbų yra. Žiūrim, objectives. Tai... Ghost event motion. Ir kamerą ir fine. U, lengvi objective, nereikės man hunting. Vardas yra Helen Thompson. Važiuojam. Tanglewood time. Tanglewood. Pamiršau pažiūrėt, kur breakeris kaip visada. Pas tave kažkokie weird noises lygtai, tu kažkaip gertum. Ne, palauk, aš gal tą... nepasidaręs tau. Ai, ne, pas mane jungtas noise reduction. U, spainą radau. Nice. Garaže yra vietos slėptis, kur lokeris yra atlaisvinta. Dėl viso ko. Čia kambarį yra, man atrodo, lokeris, bet aš nežinau, ar jis tuščias ar pilnas. Bet tai koks gausas tylus. Įjungiau elektrą. Where are you? Girdėjau. Are you here? Kur jisai čia virtuviai? Near or here? Where are you? Gerai, užteks. Žiūrėk. Look. Wait. Čia? Yep. Look at this. Paimk ir numesk. Kur tai nuveikti? Oho! Čia youtuberio toksai psycho hypnotic ten su insimu kartai žaidžia, tai čia easter egg'as jo tipo. Because numėti patie tokius ho! Gerai, reikia žiū, spininu. Reikia itemų pasimtvaryti. Varom.
Platai, spirit boxą turime, ne? Only. Nematėjau arba nebuvo? Ne, nemačiau. Ok. Writing paėmų ir totsus ir kamerą. Kieks? Fotokamera man paimti, aš paimsiu fotokamerą. Ką čia dar galima paimti? Ką aš žinau, užteks gal. Šiaip tai seniai tai... Kendla ar kruksą? Paimsiu du kruksus. Okei. Aš kai išprau, bet šviesa. Bet jis gausas čia šviesą uždegė, žiūrėk. Čia aš uždegiau. Tu? O ką tu ten darai? Jo. Aš ieškojau gausas, kad darau mus iš pasėjom. Jeigu huntins, bėgam į garažą arba į tą mėlyną kambarį, bet aš nežinau, ar ten yra pasislėpti. Oh fuck. Oh fuck. Reikia flashlight'ą pasim... O, blinki, blinki, matė, ar tau nebuvo? Ne. Šviesas, gi, gi. Čia gerai bus, ar ant salų numesti? Ką tokį? Rūksą? Šitą. Va čia, gerai bus. Kaip apsivertė. Matė? Nemačiau. Čia, matai, kaip jis apsivertė? Ai. Apsivertas. Aha. Palauk, čia tavo flashlight'as numestas? Jo, jo. Okei. O kur garažas, ai čia? O, reikia išjungti šviesas ir ieško torbo. Tu, blinki, blinki vėl dar. Mes dar to kur staitę mane radom. Nu, pohui, varom. Aha, eik. Į. Kad tik nehuntint pradėtų. Mankama, jėėė. Išėjom gyvi. Visą ravarį. O fuck, palikau šviesą. Shit. Tai vis tiek matysi, ne? Nu, oro būtai, ne. Na, tipo nematai, bet šviesaus oro. Be night vision, ne? Blinki, blinki. Gerai, shit, ką dabar daryt? Ainu išjung šviesą. Iš mila, kai kas. Jeigu kas, mat štiką pasiėmėm. Nu, paieško korbą. Esu, ką matom. Okei. Bėgo, bėgo ir pradėjo taip žiūri greitai, tada pargriuvo ir pradėjo išliausti ten už to už... Nice. Okei, spirit box mer jauka yra on rear. Tai kas čia dar gali būt dotsai... Ai, palauk. Phantom raid arba jauka. Ai, phantom raid arba jauka. Okei, aš netyčia netairčiau. Jeigu gaus sorbai... Būtų, jeigu gaus arba jokajus būtų, IMF'as būtų vreitas ir game princai phantom. Tai arba vreit arba phantom. Nes orbu nesimato, ne? Palauk, dar vieną kamerą padėjau. Nebent jau čia tam kambarinė. Nu, yra, sakė, here. Arba nėra, aš nesu. Gal raumino. I'm here, sako visada. O, numetė kažką, jo, ten jisai. Jame 5 rašo, shit, man atrodo, jame 5 čia vaiduokis. Vreitas gali būt. Nes toksai... Kas pasižymė. Čia toks 5 spaikas, tai čia gali būt.
Bet kad konfirmint paimtų UV lightą. Jeigu ką lysim į tuos konteinerius, tuos kur garažė tuo. Kad nepamiršk šviesą užgesim prieš lysdamas. Aš smačstiką turiu. Palauk, ko dar reikia? Orbų nėra. Brightingo negali būti, freezingo negali būti, fingerprintai, fantomas, IMF, turėjai IMF. Aš su savim? Ne. Nu. Tai reikėtų IMF. Gali paimti? Aš smačstiką ir aš smačstiką turiu su lighter ir torčas. O mes ten neturim IMF numetę, turim. Ai, turim, tai varom. Nes aš noriu išgyventi huntą man, blėt. Hello, Helen Thompson, how are you, motherfucker? Ooh, crucifix used. Oh shit. Gerai, pažiūrėk for fingies and EMF. Nuėdė crucifixo gabalą. A? Škasnį. Can't see fingies. Škasnį tu mane. O kur tas kurs taitėmas, bled? Nerandam. Mes paskui dar ateisim gal dar foto. Nes reikia motion sensorį dar padėti, dar reikia. Foto, turiu fotokamerą. Oh my god, jisai rocking the chair. Pažiūrėk, patikrink IMF ant chairą. Na, aš nepaėmiau. Nu tu kur? Gal foto paimti tu? Palauk. Uždegiau šviesas į garažą, kad būtų lengviau. Ne, ne, pas mane ne. Hund, hund, hund! Oh fuck, I'm dead. Oh my god. Taip greitai, na, what the hell. Bliad. Well, that was fun. Ok, go Sterni, dabar aš reikia man tų susirinkti savo tuos evidensus. Ir tuos reikia EMF reader, motion sensor, go Sterni. Aš pabandysiu, jeigu aš čia kažką matysiu surast tą kur saitimą. Okei. O tai pilu įkalsim. Čia negalima brighter pasidaryti per ghost view. Tai į brightness settingus galima įlysti. Okei, reikia padėti. Ai, IMF. Ir UV. Oh, yeah. Yep. Oh shit, that's nesimato man tų pingių. Tas gaustas nieko nedaro. Hello, where are you? Can you give us a sign? Show us. Ooh. Kur čia jis vaikšto dabar? Nematau. Ne, ne, aš ghosto klausiu. Kažkur duris atidarė, aš nematau ghostas. Kur. Ne, okay. Lė, tai kur jisai tas duris atidarė? Nebegausiu jame foto. Jop, tai mė. Can you give a... penktas yra. Kaip ir sakiau, penktas jame fas, tai vreitas.
Gerai. Tai dar motion sensorį padarysiu objective ir ghost inventory. Va, jame 5 ant bordo, va matosi, kad 7 ir. Ir padarytas tas šudas. Motion sensorį pamiršau dėl. Pakit, yra šiaip reitą. Palauk, tuoj. Rašiau, bet aš nu. Let's go. Okay, you died. Welcome back. Not fun. No. Hello. Hello. Dead boy. Oh shit. Hello, man. Reikia išjungti brightness, mes baltas ekranas visiškai. Ir Skype'ą užmutint. Aha. Au. Gerai, įdėsim motion sensorį. Options, oi, blėt. Gal lyvint reiks, bet kodą turi. Tai aš game įeis. Ai, gerai. Oh, holy shit, this looks trippy, hold on. Palauk, nufotkinsiu. Nes aš ten 5 brightnessų pasidariau. Šitą reikia... good flashlight, va, strong nupirkau. Žiūrėk, atsinčiu jūs į Facebook'ą. Mhm. Look at that. Aha, tuoj. Oh shit. Okay. Let's go to Grafton. AKA no hiding spot. Ai, palauk, nedėjau hide. Va, dabar įdėjau. Pradėjau. Bup. Let's go. Let's go. Kur tas ir... There we go. Atsispoilinai po 100 metų. Mhm. Okay, standard items, let's go. Ooh. Naujas bossas. Tai mes jo. O kur breakeris? Ai, in the utility room. Okay. Važiuojam. Girdi nauji soundai for footsteps. Mhm. Uf. Labą dieną, DPD. Siuntinuką turim. Mhm. Nepažiūrėjau, netvarką pamiršau. Where are you? Ooh, kaulas ant lovos. Where are you? Radau vudu. Where are you? Are you friendly? How old are you? Where are you? Are you friendly? Will you marry me? Are you friendly? Žiūrėk naujas, kur staitamas vudu lėlė. Forcing interactions at the cost of sanity. Hello, how old are you? Where are you? Are you friendly? How old are you? Where are you? Are you friendly? It's a boy though, or not? How old are you? Where are you? Are you friendly? How old are you? No, taip ir ne. Tok, reikėjo pirmą breakerį jau. Kaip nesigirdi to gausto. Tai yra, negalima su termometru atrasti labai gerai. Čia turėtų būti breakeris, pagalvoju, ne? Kažkur čia.
Jeigu tada čia, bet ne, mes čia atėjom, tai kur jisai gali būti? Ha. Pagal viską Kabot čia tą kėdę nuversti. Kur? Čia. Taip pat taip gali būti. Gal, gal čia ne, negausa šitų. Gerai, tai gal į antrą aukštą tada pakalbė. Kur tas reikia? Čia visos randomai. Ko toks stilus tas gaustas mūsų? Iš viso nieko nedaro. How old are you, my eye, are you friendly? How old are you, my eye, are you friendly? Aš nežinau, kur to breakerio net. Čia gal? Čia tualetas. I'm scared. Bet čia turi būti tas Ipanas breakeris, tai kur jis yra? You good? Čia nėra nieko, ne? Kaip ir ne. O, hiding places, perfect. Oh, what? Oh, shit. Oh my god, I'm dead. Shit. Oh my god, fuck. Shit. Jau jis tikrai dead, confirm? Jo, jo. Shit. Confirm. Aš nesuprantu, kaip jis įlindo į mano spintą, uždaryta buvo, jis net nežinojo, kur aš esu. Jis į mano irgi buvo įlindęs, kad aš spėjau užsidaryti. Jisai huntino šitam kambarį, bl. Ok, you need to figure out what ghost it is. Mission impossible. O tu... Sake, I'm dead. Užrakintas duris? What? Kaip tu mirėjai? What? What the hell? Dead. What? Welcome back. There's some jobs ready for you. What the hell was that? What the fuck was that? Nu? Aš ėjau laiptais, pradėjau groti muziką kažką ir dead. Tiesiog gruntas atsirado. What the fuck? Net kai čia... Flashlight'as net neblinkino. What the fuck? Žiūrėk, nupirk, ko gali visko pridėk ten. Ypač flashlight'o. Aš daugiau nieko neturiu. Visi item ikon. Reikia tikrai gal pražiant lengvesnio difficulty. Shit. Blasdale'as varysim intermediate. Kiek gali pripirk viską? Čia ne viskas bus, bet... Bandom pabandyti, gal pavyks šitą vaiduoklį identifinti. Blamba. Shit, abudu dainu. What the hell? Eee.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate this, but be careful. Let's go. If the ghost blow out the candle, I remember a few bit of the ghost event. Muffin sensor. Okay. You get the meme. Those bastards. Ghast busters. Okay, let's go. Come to 30 headcamos, super. Come on. Ai, palauk, pamačiau. Kur breakeris. Ai. Prie patėjimo breakeris, let's go! Let's go! Hello, please, day long time no see. Hey, how are you, do you? Aš einu į antrą aukštą ieškotų apieškotų. How old are you? Where are you? Who? I heard that. Where are you? Where are you? How are you? Kažkodėl Night Vision. Antramauk, serper, man. Stop. Nešvies laito, let. Ieškau orbų. Kuro fogas nieko nesimato. Orbai. Which room are you in? Orbai. Orbai. Yra orbai. Šitam. Šitam rūme. Va čia va. Where are you? Where are you? Palauk, gal viena nekalba. Dabar. Where are you? Where are you? Are you here? Show yourself. Are you here? Are you French? Where are you? Prapuolė. Bet orbai vis dar čia. Are you friendly? Are you French? Einu apie škot namus. Where are you? Where are you? O, tėvus pirmo. Gali būti twins. Ai, ne. Aš bandau ieškotų naujų. Where are you? I will do well, you can do. Tai apačioj turbūt. Ten pat kur ir buvo. Tai atneš ten ghost booką ten tą toliau. Aš pažiūrėsiu dar namus. Gerai. Apieškosiu for item. There's something strange in our neighborhood. Who you gonna call? Kas čia buvo? Paprastas veidrodis, neypatingas. Kur tas kurs caitamas? Radau kaulą. Radau baunerį. Tu čia? Čia yra šita su šitu mapu ir su vėderiu, nes jeigu fogi tai brightnessą užsiturninė, tai tas pats kaip Dead Vision, basically viską matai. Ilgiau palaikyk tarpą, ble, negirdžiu nieko. Jo. Jo, okei. Okay. Jo. Okay. Tuoj dar atnešu daiktų. Uiiiiktų.
my god, I lived. Pag. Jo. Nelįst, senit. Eik tu na. Shit. Bet gerai, nerado kur aš esu, nes jeigu būtų atėjęs į tą kambarį ir būtų apsisukęs, aš mane būtų pastebėjęs. Aina maitamu, tu to ieškosiu. Ai, tai Ghost Orb ir Spirit Boxas yra, tai Mer, Yokai arba Onryo. Tai jeigu Fingerprints negali būti, EMF negali būti, Dotsai, Yokaius būtų, arba Freezing Onryo, arba Writing Meras. Idėjai Writing Booką. Jo. Au. Per kamerą turėtų palaukti matyti. Orbas matos. Okay. Orbai matos. Ai, Booką nesimato. Palauk. Freezingo kaip ir nebuvo. Išgerk po vieną pilą, nes tam nenukilintum. Mhm. Aš paimsiu. Lauk, objektyvai, kokie Ghost Event Motions. Tai dar Motions sensor. Ai, neturim. Blau, jau candle. Neturim Motion sensor. Čia sound sensorius buvo. Taip, bet reikia Motion. Čia sound. Aš ne. Fuck. Bled. Shit. Ai, paimsiu salto. Aš galvojau, kad Motion buvo. Paimk UV ir kamerą. Aš paimau UV, tai paimsi dvi kameras. Kai? UV ten yra. We come to crucify you. Plauko dotsai gali būt? Gali. Foot. Fucking footus. One picture for one foot. Greitai suscrolling per tų. Pradings tai footai. O. Gerai, paėmėm feet pixu. Vieno nepaėmėm, no fuck. No shit. Tipo pradingo. Įjungia feną. O, tai čia freezingo nėra. Frightingo nėra. Freezingo nėra. Yeah, palauk, tai freezingo nėra, tai ne. Ne Onryo. Fingerprintsų negali būt, tipo. Dotsų reikia ieškoti. Gal tą nuo durų arčiau atsinešti? Gali. Arba writingas turi būti, arba dotsai. Reikia dotsų paieškoti. Pabūnam prie durų gal. Ir žiūrim tos dotsus. Šiaip tai dotsus ant grindų reikia. Developeriai rekomenduoja, bet... Aš galvojau, kad tam... Aš nežinau, kas tam yra. Aš galvojau, gal motion sensor. Įlipo į saltą, reikia dar fitų, blėt. Pafotkinti. Pažiūrim, ar matysim su tu. Plikom akim, ar ne. Ar plikom akim dotsai matysis ar ne? Turėtų matytis. Praeit man į traką pažiūrėti. Taip, palauk, einam. Papara, para, para. Ai, reikia Ghost Blowout Candle. Nu, jau padarė. Ai, jau? Jo, aš buvau nunešęs candle. Bet čia or tu nesimato duoti, pek. Shit, reikia kamerą toliau nupatėti. Palauk, tai dar vieną knygą padėsiu. Ten. Gerai. Pam pam pam, pam pam pam.
Gerai matosi. Dar biškį, kad atsilpėjau. Biškį ką? Biškį atsilpėjau tarp mane. Rizing. Freezing. Kur čia rašo apie vaiduoklį? Mimik, reikia. Spirit box, fingerprints. Hello? Hello? Kalbėk be radio. Su būdu dolnorai ir pažaisti. Pafotkinti į gausias interakcijas. Lemba, man du žiauriai trukinėjai, pasakyti dar gal. Sakau, su Voodoo Doll gal pažaist nuėjt. Bet Voodoo Doll anam game'e buvo. Ai, o šit, ar neradom nieko šito? Mes neradom dar. Tai, man gal nereikia dar negert. Nereikia, aš vieną inpysiu ir... Dabar darom taip. We're in a predicament here. Naujas gaustas, mimikas, jisai duoda orbų evidence, nors orbų neturi. O mes turim freezing ir spirit box ir ghost orb, kas yra obakė. Bet mimikas tipo duoda fake ghost orbus. Tai reikia pažiūrėt, ar fingerprintsų palieka. Jeigu fingerprintsų palieka, reiškia bus mimikas, nes jisai tipo fucking ghost orbus duoda. Nors jis neturėtų duoti ghost orbus. Jisai fakeina ghost orbus, tai čia grina pridikame, nes reikia. Nu gerai, einam ieško tada to itemą, tada to aš pažiūrėsiu for thingies. It's cool. Ką? Fuck what? Nu jo. Gal ką nors įdomaus rasim, ką aš jį žinu. Aš kendlą laikysiu, kai man nebeinį čia. Jo. Let's go in. Reasingas yra, bet čia reikia žiūrėti ar finger. Oh my god, mimikas. Toks trolis, fucking hell. Wow, shit. Fingerprints the mimic. O, gerai, kad paėmė. Nori itemą paieškot ar jau game? Galim. Nelabai žinom, kaip jis atrodo, ne? Sorry. Apieškom viską. Gerai, apžiūrim. Švariai išlaižom viską. Music boxas tosai mažas medinis, kortos tokios, kaip čia pasakyti, glowy. O čia tas, ai, galim lysti? Negalim, užplokuotą, fucking up. Va, radom. Wow, mirrors. Nice. Loud. Nice. Haunted mirror. Dare you look inside? Nu galim.
Ar tu nori pažiūrėti? Čia nebus kur pasislėpti, bent va čia va. Tai galim prie durų išsinešti. Tu įlysi? Ne, tai dabar šitam update durys taip greitai užsidaro, kad nespėjai. Nespėjai išeiti. Oh shit. O laukia negalime jį pasižiūrėti? Ne. Neduoda. Bet tai quick pick nieko nenukilins. Nu ne, neturėtų. Ne, tai tau aš duodu pasižiūrėti, aš tai mačiau kaip jis mėgė. Ai, man pasižiūrėti. Nu okei. Kaip man reikia išmest kažkokį itemą, ne? Mhm. Oh shit. Matei okay. Kambarį. Ghost. Aha. No. Foje ir tas fanas, kai jungia gerai varo. Ką tu čia fotkini? Good game. Prieš fucking mimiką. Nauja vaiduoklį. Kur čia mes randamės? Dar vieną game eisim ar jau viską? Galim. Ok. Ir Graftoną. Tą seną map. Mhm. Manau, taip tais. Ir... Da mimik. Da mimik. Čia purtais. Pažiūrėk, kiek seniai tu nuvarė tas miraras man. Aha. Ok, good game. Hello. Welcome back. Nice. Pridedam savaitę mus atgal. Nuperkam ką dar. Man reikia nusipirkti. Jo, aš man reikia nusipirkti. 12 žaliųjų turiu. Okay. Lighterį galiu nupirkti. Man reikia to motion sensor nupirkti. Aš nupirkau. Ai, nupirkai? Jo. Ko mums dar reikia? Daugiau nieko? Ne. Okay. Taip, palauk. To jau aš... Oh, UV light. Kažkodėl pas mane pradingo visi. What? Nežinau, kodėl. Smarstykų reikia, va ko reikia. Smarstykų. Įdomu, kaip tas rekordingas išeis. Aš darau tipo separate audio tracks. Vieną for my voice, kitą for game and other your voice. Ir dar tas avatariukas veikia in the back. Kas yra? Pas mane kažkodėl atrodo tie daiktai pradingo, kurias karočių buvo idėjęs. Lol. Nes žiūrėk, nu rimtai pradingo, nes buvo, žiūrėk, video kameros turėjo, dabar nulis video kamerų. Pas mus įdėjo. Nes aš all padariau. Nu nežinau. What the fuck? Fuck, radio, let's go. Okay. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Perfect way to start. Let's go. Big bad fuck one. We have reports of violence and it looks like we are ahead. Mm.
Okay, get the idea. Let's go! Grafton! Let's look for ghost and look for item. EMF penktas čia. Oh shit. Iš karto. Aktyvus pideras. Mailing raižio bucket windsor. Paimsiu foto durų gal. Gausiu finger. Ką čia atidarė ką tik? Where are you? Ką čia jis ką tik palietė? Are you friendly? Nežinau. How old are you? Are you friendly? Are you French? How old are you? How old are you? Palauk, aš išėsiu to. How old are you? Are you friendly? Oh my god, kiek tu EMF. How old are you? Are you friendly? Ieškom item ar paskui? Pat man. Nu galim ieškiu. Where are you? How old are you? Will you marry me? How old are you? How old are you? Are you French? Ne, ne spirit boxes, galim, aš broken. Galim išbraukti spirit boxą. Kur ta kamera? Ai, va. Raipokas. Mamma mia, puta madre. Taip baisu, ką paėmėj. Ką paėmėj? Paėmėjau kamerą ir saltą. Tu gali candle paimti, va uždegti. Tai man reikia dar UV paimti, kad galėtum foto paimti. Va, ir UV gali, jau. Ok, einam. Behind you. That was scary. Žūlim, ką turim. Šiam kambarėje, ne? Kažkur čia netoli. Paliksiu knygą. Pala, ne freezingas čia? Freezingą. Gin shade only. Candle nupūtė ar tu nepaėmė? Ko? Candle. Nepaėmėjau. Aš... Ble, dabar... Dabar kaip tik į tos footstepus daro ir reikia fotkint. For money. Aš numečiau po tą kamerą. Tai mes jau trakė, ble. Paksėk. Jau, tu atėjai. Išėk, get every cent below 25 in candle, okay. Galim padaryt abu. Aš pridėsiu candle tada tenai. Na, jo candle. Aš paimsiu visus. Ir nunešiu tenai. Visus candle paimsiu? Aš paimsiu jo. Gerai. Aš... Nu, aš vieną paimu. Gerai, gerai. O. Pianistas mūsų vaiduoklis.
Tuoj grįšiu, flashlight aš net. Oh shit. Nieko, you're safe. Didelis EMF spaikas, aš maniau, kad būnti. Nubūtė kandlą ir buvo putinėkai, bet nespėjau paimti. Fuck. Reikia. Nu kaip ir nėra fingerių. Taip, fingerių nematom. Jeigu fingeriai būtų džinas. Jeigu writingas būtų šeit, jeigu dots, au ne, o mes dotsų nepadėjom. Tai aš įrašau dėl viso ko, kad au ne, nes kitko nepadarė. Nėra writingo ir nėra fingerių. Show yourself. Lauk. Overview. Donald Brown. Your mom's a hoe, I fucked your sister. Show yourself, Donald Brown. Manifest. Hillary for president. Pažiūrėk, fingerprinto ar yra ar durų, dar kartą pažiūrėk. Nėra. Nėra. Shit. Ir vėl. Oh my god. Hillary for president, Donald. Hillary Clinton is the best. Bill Clinton is a very honest man and not a child molester. The Democrat Party is the best party. Nu tai čia oni. Reikia senyti. Below. O tu du krūksus ar vieną atnešiai čia? Du. Va vienas čia. Jeigu sakau, kad huntas, tai bėgam slėptis. O tai jis tipo gali huntin. Jop, huntas. Run. Sneak. Tu labai reikėjo, kai jau darėjai duris iš jų, tu įėjai į tą kambarį ir gausiai žinojo, ką mes ten ir pažiūrėjo kaip tai pažiūrėjo. Ne, shit. Fuck, ne. And I was gonna get... Nieko gal. Pažiūrėjau, what the hell? Tu matai, ką aš matau? Ką? Palauk. What? Ne. Dar į kitą kamerą. Į kitą? Ne, nėra. Tavo nerodo. What the hell? Ok, atsiųsiu video, parodysiu, ką kalbėjau. Ok, so we are done. Fucking hell. Supistas. O, negi prarasim itemus, jeigu abu nenumirėm.